Sausas oras šildymo sezono metu, retesnis vėdinimas, blogas kvapas, kankina negalavimai, peršalimas, gerklės perštėjimas, sausa oda, net neramus miegas. Mėgaukitės malonesnė namų aplinka su Rovus Ambient Mist. Tai drėkintuvas, kvapų sklaidytuvas ir naktinė lempa viename prietaise. Vienas daiktas, 3 skirtingos funkcijos, o dabar dar ir už pusę kainos. Tiesiog pripildykite talpyklą vandeniu, o švelni dulksna padės užtikrinti tinkamą jūsų namų oro drėgmę. Jausite didesnį komfortą ir gaivą. Turėdami drėkintuvą lengviau susikursite savo malonų mikroklimatą. Taigi kvėpuosite ir miegosite ramiau. Leiskite laiką su šeima. Dirbkite, ilsėkite sveikesnėje ir gaivesnėje aplinkoje. Paprasčiausiai įlašinkite kelis lašus mėgstamo eterinio aliejaus ir mėgaukitės aromaterapiją. Pagyvinkite namus jaukios naktinės lempos šviesa. Rinkitės besikeičiančių spalvų režimą arba nustatykite vieną iš 7 spalvų. Pastatykite šviestuvą vaikų kambaryje. Gaivesnis oras geresniam miegui, o malonūs kvapai ramybei. 3 funkcijos viename prietaise. Naudokite jas visas vienu metu arba atskirai. Drėkintuvas neskleidžia erzinančių garsų, o dėl didelės vandens talpyklos gali veikti iki 20 valandų. Vienas daiktas, 3 skirtingos funkcijos. Sutaupykite net 50% įsigydami dabar. Užsisakykite Rovus Ambient Mist drėkintuvą už 29,95 €. Jums nebereikės jausti diskomforto dėl sauso oro. Turėdami drėkintuvą su 3 funkcijomis, sureguliuosite namų mikroklimatą, nurimsite įsijungę švelnią šviesą ir atsipalaiduosite dvelkiant mėgstamam aromatui kambaryje. Pripildykite savo aplinką jaukumu. Skambinkite dabar, užsisakykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse.